Ой-ой-ой. Я вас здесь побеждаю. Прямо лежит. Вот и трап. Бегаем и трепетно. Наверное, вот, не, обсуждаем. Что трекер? Ну да. Наверное, с Вира, с одним минус. Рейки. Рейки, Вира. Дорогие мирмят. Per žemai trenkėm. Nereikėjo apsukti, būtų to štanga aukščiau. Gyti porą komentarų. Esi labambiai, nu ką darysi? Į YouTube įdėsim, vyrai gesina laužą. Kuras tokio durniko šokį ant ledo. O, o, o. O, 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 tai, žiūrėk. Arčiau, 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 visi komentatoriai. Ne, reikia, kad dabar nugriūtų. Aida. Aida, reikia. Vasarasa. Jeigu jis tau dabar jau gerai, bet jau sudės, jis negražus. Oh my god.